Labą dieną. Kaip jau girdėjot, papasakosiu apie savo svajonę ir kelią link jos, kadangi jinai glaudžiai susijęsi su automobiliais, tai stengiuosi neito važiuoti link jos, gal bus greičiau, tikiuosi nepadaryti avarijos pakeliui. Ir pirmas dalykas, ką susiduriu, kai sutinki kažkokį naują žmogų ir jisai sužino, kad tu lenktyniauji, tai jisai, nu tai čia, šiaip tai mes visi lenktynininkai, nes kai mes gatvėje, tai visi lakstom, sako, čia Vilniuje niekas pagal greitį nevažiuoja. Tai ne, lenktynininkai iš tikrųjų yra tie žmonės, kurie turbūt važinėja gatvėse ramiausiai, nes jie vieninteliai suvokia, kokia rizika ten gali laukti. Ir kartais net gaunu tokių blogų komplimentų, kad velkuosi kaip močiutė iš draugų, nes aš tiesiog neturiu kur skubėti gatvėje, nebent labai retais atvejais. Ir lenktynininkai, jie stengiasi tą propaguoti, kad suprastų žmonės, kas tie automobiliai. Bet kita antra mintis, kurią žmonės pasako, tai būna, tai bet čia galėčiau būti lenktynininkas, tik vat neturiu galimybių. Tai vienas iš tų pagrindinių mano darbų, tai ir yra suteikti kažkokiu būdu savo kažkokias galimybės kažkur važiuoti. Ir tai atima daug laiko ir tai planuoji visus metus ir kartais tai nesigauna ir tada būna apmaudu, bet jeigu pasiduodi, žinai, kad na, tikrai nebevažiuosi, sako, jeigu neperki loterijos bileto, tai tikrai nelaimėsi. Tai norėčiau parodyti visų pirma, kaip atrodo mūsų ofisas iš vidaus. Kartais kai kurie posūkiai būna nematomi, kaip ir šitas, čia yra pati baisiausia Anglijos trasa. Tu tiesiog nematai, kas tavęs laukia už kampo. Didžiausias pulsas, kokį užfiksavo mano pulsometras, buvo 197. Tai reiškia, kad na, mes ten tikrai nemiegam atsisėdę toj mašinoj, kondicionieriai įsijungia ir radio centro tikrai neklausom. Ir tai pareikalauja daug susikaupimo, nes ten mes lenktyniaujam dėl tokių trumpų akimirkų, kaip tarkim šimtosios sekundės dalis, jeigu įsivaizduot, kas tai yra. Ir kartais viena neteisinga vieta kažkuriam iš posūkių tau kainuoja visą ateinančią tiesę, kur tu nebegali sau leisti pasivyti kitų, nes to automobilis toks kaip jų. Ir jis nevažiuoja greičiau tiesiog. Čia yra vienas iš tų segmentų, kur Porsche skraido toje trasoje, dėl to toje vietoje ir būna toks didelis pulsas, nes niekada nežinai, kaip iš tikrųjų pasibaigs. Kažkaip mano nebeveikia tas. Čia yra kita lenktyninko darbo dalis, ta, kai tu išlipi iš automobilio ir tu nebūni pirmas, natūraliai tu ieškai kažkokių dalykų, kurie tave pateisintų. Ir be bejonės leistų tau tobulėti, tai mes tarp lenktynininkų vadinam tai data logingu. Ir na, tiem, kurie nelabai supranta, tai galiu papasakot, kad apačioje yra stabdymo jėga, ta, kurią spaudi pedalą. Antras nuo apačios langelis yra gazo pedalas. Trečias langelis yra vairo ir vairo padėtis susieta su stabdymu. Ir ketvirtas langelis yra greitis. Matot, kad visose langeliuose yra du skirtingi grafikai. Tai yra du mano skirtingi ratai toje pačioje trasoje. Jų laikas beveik identiškas, tačiau jie buvo pravažiuoti visiškai skirtingai. Ir tai yra mano darbas tarp vienos treniruočių sesijos ir tarp kitos treniruočių sesijos susirast tai, kas mane tempė žemyn, kur yra mano sekundės šimtosios dalis. Ir visa tai sudėjus į krūvą, tai gaunasi kaip pilnos dienos darbas su tuo jausmu, kai tu nusineši į lovą ir vis dar galvoji, tai ką aš čia galėčiau padaryti, kad būtų geriau. Tam, kad suprastume, dėl ko kovojam, tai prie time grafos matote laiką ir tai yra kvalifikacijos sesija. Nuo pirmojo iki 13 dalyvio yra mažiau nei viena sekundė. Tarkim, aš esu penktoje vietoje
Ir šeštoje vietoje esantis Kriugeris nuo manęs atsiliko tik 6 tūkstantosiam. Tai yra sunkiai suvokiamas laiko tarpas ir tai yra greičiau, negu žmogus sugeba pagalvoti apie kažką, nes tai bent jau sekundę trunka. Ir dabar, kad tam, kad galėtume čia kovoti, mes turim pasiruošę būti maksimaliai. Tai reiškia, mes turim sportuoti, kad būtume nepavargę lenktynių dieną, mes turim būti pasiruošę absoliučiai viskam, kad tuo lemiamu momentu, tuo reikiamu ratu mes galėtume demonstruoti tą tempą, kurio mums reikia. Deja, aš kažkur nebuvau pilnai pasiruošęs čia ir nebuvau numeris vienas. Čia didžiąją dalim jaunimo įsivaizduojami lenktynininkai, tačiau norėčiau pabrėžti, kad jie neturi nieko bendro ir jų formuojamas požiūris į lenktynės gatvėse man yra nepriimtinas, todėl aš mačiau tik patį pirmą šios populiarios filmų serijos filmą. Tam, kad pradėti savo lenktyninko karjerą, man užtruko ilgai, nes mano brolis buvo lenktyninkas, bet aš sakiau, kad ką jie čia daro, važinėja ratu, vargsta, nesupratau to ir iki to išbandžiau daug visokių, tai buvo BMX, tai buvo plaukimas, tai buvo lengvoji atletika, tai buvo karate, tai buvo štangų kilnojimas netgi turbūt buvo, buvau net ir šokiuose, bet sakė, kad mešką lengviau išmokytų šokti. Kažkaip ieškojau to kelio, bet vis netrasdau, nors BMX'ai buvo užstrigę ilgai mano gyvenime ir ten aš išmokau vieną iš tų turbūt skaudžių pamokų, kad ne visada daug kartų kartuojant tą patį dalyką, tau jis tikrai gausis ir buvo tikrai, kai nesigaudavo. Ir čia 2004 metais, kai eidamas į Maksimą pasivažinėti su tuo eskovatorium, kol tėvai apsipirkinės, pamačiau, kad vyksta kažkoks tai veiksmas, kur reikia lenktyniauti. Ir tada nusprendžiau, kad kodėl nepabandžius. Ir su tą radio bangom valdą mašinytę laimėjau pirmą savo trofėjų, kuris, trįšiau sakyti, ir atvedė mane į tą kelią, kai aš pradėjau ieškoti savo gyvenime greičio. Kaip ir visi turbūt lenktyninkai pradėjom nuo kartingų ir buvo tikrai šaunių akimirkų, kai aš buvau atsiplėšęs nuo visų ir skyniau pergalės. Atsirado pasitikėjimas, atsirado kažkokių jėgų kažką dirbti ta linkme, kad būtum dar geresnis, kad daugiau pasiektum, kad galėtum daugiau varžybų nuvažiuoti. Bet vis tiek visada man visi kažkaip sakė, kad žmogau, kažkaip tu dar trūksta tau kažko. Ir būdavo tuo akimirku, kai velnės atrodo, kokio velnės čia įsivėliau į tą visą reikalą. Man viskas genda, man viskas krenta iš rankų. Vienas didesnių smūgių buvo, kai nuvažiavome į pasaulio finalą, kur susirenka 3 kiekvienos šalies geriausi lenktyninkai pagal čempionato taškus. Ir aš buvau labai greitas, tačiau buvau, galbūt sakyčiau, dabar kosmonautas, nes dariau viską įsivaizduodamas, kad aš esu pats geriausias ir aš čia praktiškai atėjau pasimti savo svajonės ir ką aš čia man trukdau. Man lūžo absoliučiai viskas iš eilės, nes aš nebuvau pasiruošęs taip, kaip turėjau. Aš nebuvau pasiruošęs fiziškai, aš nebuvau pasiruošęs morališkai, aš nebuvau pasiruošęs finansiškai, aš nebuvau pasiruošęs technikos. Kaip mato, čia aš bandau uždėti ratą, kai aš išvažiavau į finalinį važiavimą, kur aš turėjau kažkam įrodyti, bet nedavažiavau iki starto. Ir tai buvo visai skaudė akimirka, priverčianti susimastyti gyvenime, kas yra gyvenimo prasmė ir ką aš darau ne taip. Bet vis tiek labai sunkiai įsileidau mintis, kad, ką aplinkiniai sako, kad tu nesielgi taip, kaip turėtų elgtis tikras žmogus, kuris siekia savo svajonės, kuris daro, tu per daug laiko skiri kažkur, kažką veikdamas, bet nesiekdamas to. Ir galvau, čia tiesiog bloga diena. Ir dabar aš tai pavadinčiau savo žvaigždžių lygos periodą. Gaila, čia mano žvaigždė po to neatsirado, nes tai buvo tik lyga. Nepaisant to, aš kaupiau jėgas toliau ir mes priėmėm didelį sprendimą iškeliauti į mašinas. Iškeliavom iškart į Angliją.
į pakankamai aukštą lygį, kur man buvo dar vienas smūgis, nes aš supratau, kad aš tikrai nesu tas superherojus, kuris įsivaizdavo esąs. Ir galbūt tai tikrai nebuvo ta bloga diena, kuri pasitaiko tik vieną kartą metuose. Čia aš esu pačiam prieki, po vienos iš pirmųjų savo kvalifikacijos sesijų gaila. Po šio posūkio aš savo važiavimą baigiau stovėdamas ir žiūrėdamas į kitus, nes po smūgio po kontakto su varžovu aš tiesiog likau stovėti ir pergyventi, tai ką aš čia padariau ne taip. Nuo to laiko aš sėdau į didžiulę tokią pergyvenimų, gal sakyčiau, pergyvenimų laiką, kai man viskas kėlė klausimus, kodėl, kas, kaip ir tai kur čia mano problema, aš niekaip negalėjau to suprasti, aš vis tengiausi atrasti ir tą perėt buvo labai sunku, tačiau atsirado akimirkų, kai buvo viskas gerai, bet buvo ir akimirkų, kai nebuvo viskas gerai ir atrodo žemės lydo iš pokojų, viską darai iš visų jėgų, nieks nesigauna. Vėliau papuoliau FIA institutą, po to, kai pavyko laimėti Europos atranką ir buvau pirmasis lietuvis, tai mane labai motivavo ir supratau, kad tikslų siekti reikia iki galo, ypač kai įkrenti į pelkę ir supranti, kad tau šalta, kojo šala, bet tu negali pasiduot. Ten mus mokė labai įdomių dalykų ir vienas pagrindinių dalykų buvo užsitarnauti savo pasitikėjimą. Tu negali prašyti žmogaus pasitikėjimo, kai tu jo neturi. Čia aš savo komandos draugą sugebėjau įtikinti ir ten mes laimėjome Šamonijai kurorte vykusius tokius mini konkursėlius, kur mes turėjom tai statyti namuką, tai kasti duobę, tai užlipti kalną, tai surasti punktą. Ir mes laimėjome įtikinamai dėl to, kad mes išsiskyrėm ir pasitikėjom vienas kitu. Ir dirbdami kartu, bet atskirai mes pasiekėm labai gerą rezultatą. Besimokant ten, man atsirado idėja startuoti 1000 km. Mes su broliu ten startavom su tokia, na, vidutinio lygio komanda ir nesitikėjom kažkokių aukštų rezultatų. Tačiau tai, ko išmokau FIA akademijai, man buvo labai svarbu, nepasiduok iki galo, kad ir kaip beviltiškai viskas atrodė, treniruotėsi, viskas lūžo, viskas gedo, mašina nevažiavo, greičio nebuvo, mes jautėmės beviltiškai. Tačiau darom, ką galim ir viskas. Treniravomės visą naktį pasikeitimą, kūro užpilimą. Vargom ir čia yra paskutinis momentas, kai mum atnešė pergalę ir tai buvo ilgos nakties iki 5 ryto, gal 4 ryto, keitimas treniravimas. Mes 10 sekundžių greičiau pasikeitėm negu mūsų konkurentai ir 8 valandų trukmės varžybas laimėjom 10 sekundžių skirtumą. Tai buvo viena iš tų pergalių, kai nevelabai savęs valdai ir gal elgiesi, na, kartais neprotingai. Grįžau į FIA akademiją su vienu tikslu – nugalėt. Nuo to momento, kai atsiradau ten, dirbau dieną, naktį, sportavau, kas man buvo visiškai nepriimtina. Ir sekiau savo svajonės, nepasidaviau. Tapau geriausias fiziškai pasiruošęs, tačiau viskas baigėsi ir aš nelaimėjau jos, nes kažką matyt padariau ne taip. Niekas nepasakė, kodėl, bet supratau, kad iš ten aš išėjau gerokai geresnis. Supratau, kad aš tapau alkanas ir aš norėjau visų šito maisto, tačiau ne ta prasme, kad valgyti, bet kad siekti. Aš atradau sportą, kad save tobulinti. Nebebuvo sportas man kažkokia beprotystė, kai aš nesupratau pradžioj bėgikų, dabar aš suprantu, aš pats sportuoju. Išvykom į Angliją, Anglijoje kovojom. Dariau absoliučiai viską kitaip, daugiau tylėjau ir daugiau analizavau negu bet kada, bet vis tiek neišvengiau tų momentų, kai, čia turėtų būti video, kai nesisekė ir įlipau į tarybą, kai aš per daug norėjau savo svajonės, čia paslydau ant šlapios trasos dangos ir savo vieną iš prieš paskutinio etapų, kur aš turėjau užsitikrinti kažkokią pergalę, baigiau švyrę. Tačiau nepaisant to grįžome į 1000 km.
su savo Porsche kovojame su Blekė Molenais ir Benediktų Vanagu, tai yra na, labai geras tandemas. Buvo labai sunkios sąlygos, buvo ir gero, ir blogo, tačiau sunkių darbų naktį, sunkių darbų mechanikų prasme, sunkių darbų tiems, kurie kolonėlės su savo rėmėjais, kartu mes pasiekėm ir nugalėjom ir rodėm dar kartą savo, kad tik sunkus darbas, tik užsispyrimas ir tik kažkoks tai siekių užsibrėžimas gali tau parodyti kelią, kur tu jo eisi. Ir grįžau į Angliją su užsispyrimu, kad aš turiu nugalėti. Bet nežinau, kaip tą padarysiu, čia irgi turėtų. Čia yra mano paskutinis ratas čempionatė ir čia viskas sprendėsi. Arba aš laimiu ir aš laimiu čempionatą Pro-M1 kategorijai, arba aš finišuoju antras ir aš lieku tas antras, kuris niekam neįdomus. Šito momento aš galau, kad nu va, bet niekada net leidau akceleratoriaus ir ties finišo linija aš buvau 37 tūkstantosiam priekyje. Tai reiškia, kad visas mano sezonas pasiteisino, viskas, ką aš dariau, atsipirko ir ta džiaugsmo akimirka buvo neįkainojama. Tačiau viskas po to užgeso ir nieks neklausė klausimų, nieks netėjo nepatikė kontrakto, wow, tu šaunuolis, dabar mes tave remsim, ne, taip nebuvo. Ir grįžau į savo kasdienį darbą, dirbau instruktorium, dirbau savo kasdienius darbus, tiesiog siekdamas, bandžiau savo ir ralyje, bandžiau triatloną ir vis dar bandau, šiemet jau suplanavęs esu pusę Ironman distancijos triatloną, kur tikiuosi pasirodyti neblogai. Bet atradau savo naują meilę, kur iki varžybų lieka 2 mėnesiai, aš dar nieko neturiu, aš neturiu remėjų nieko. Tačiau viskas, ką aš darau, dar vienas skaidrė, yra ruošiuosi, tai yra mano fizinio pasiruošimo kreivė ir mėlynas rodmuo rodo, ar aš tobulėju ar ne. Matau čia kažkokį progresą, tačiau ar jisai teigiamas ir ar jisai man padės įsėsti mašiną? Turbūt ne. Bet ar aš būsiu pasiruošęs 100%, jeigu aš gausiu galimybę siekti savo svajonės? Be abejonės galvosiu taip. Ir supratau vieną dalyką, kad svajonės, jos nelaukia pirmadienių, jos nemiega savaitgaliais ilgai, jos nelaukia naujų metų, jos nelaukia pavasario, jos nelaukia saulės, jos nesako pradėsiu rytoj. Svajonės, mano manimu, neturi savaitgalių. Ačiū.